Sveiki, šiandien bus viena išsamiausių pamokų, labai daug įdomių žodžių paliesime. Ir prieš tai trumpa kaip visada reklama naujaera.com. Dabartiniai būsimi laikai pagal Bibliją, labai įdomi svetainė, siūlau apsilankyti. Taip pat anglucentras.lt, pilni mūsų anglų kalbos kursai, bei prašau palaikinkit ir subscribinkit. Pradėsiu pamoką. Dabar pakalbėsim apie jungiamuosius žodžius. Tai jeigu norim sujungti ką nors tarp sakinių, tai dažnai vartojama, pavyzdžiui, therefore, arba pradėsiu nuo ir arba be to. Pavyzdžiui, additionally, be to, arba furthermore, dar daugiau. Čia ką nors laikraščiuose dažnai rašo, pavyzdžiui, rašo ir paskui sako furthermore, dar daugiau. Ir toliau dar priežasčių kokį nors vardina. Arba also, be to, moreover, dar daugiau, in addition, papildomai. Toliau dar eina therefore, todėl, bet čia iš tikrųjų laikraščiuose tokie žodžiai vartojami, šnekamoje kalboje beveik nevartoja retai labai. Nors, pavyzdžiui, so, tai dažnai irgi vartoja so, taigi, that's why, todėl, because, nes labai dažnas žodis because, nes reiškia. Toliau, however, tačiau, even though, nors, although, nors, despite, nepaisant. Beje, paminėsiu even though ir although sinonimai, labai panašios reikšmės. Despite, nors, on the one hand, on the other hand. Viena vertus, kita vertus. In conclusion, rezumuojant, to sum up irgi rezumuojant reiškia. Dar norėjau pasakyti, ką reiškia to žodelis to. I like to drink coffee every morning, pavyzdžiui, to drink. Jis tiesiog nurodo, kad yra veiksmas, kad sekantis žodis yra veiksmažodis. Pavyzdžiui, a drink yra gėrimas, o to drink jau gerti. Tai vien žodis nurodo infinityvę veiksmažodžio formą. Tu reiškia veiksmažodžio pirminę formą, tai dažnai naudojama, kai kalbame apie veiksmą apskritai arba kaip žodžio šaknį. Paprastai žodžiais tiesiog nurodo, kad veiksmas yra, kad veiksmažodis. Kaip jau sakiau, pavyzdžiui, to dream svajoti, o dream sapnas reiškia. Dabar paliesime kitus dažnus gramatinius žodelius, pavyzdžiui, aiva, nyva. Aiva, vienas iš dviejų pasirinkimų. Pavyzdžiui, Aiva, you go, o I will. Arba tu eisi, arba aš eisiu. Aiva, arba vienas iš dviejų pasirinkimų, arba tu, arba aš, žodžiu, Aiva. Lietuviškai, arba jo. Toliau, naiva, nei vienas, nei kitas, atsakymas į neigiamą klausimą. Pavyzdžiui, naiva Tom, no Mary are coming. Nei Tomas, nei Marija neteina. Nei tas, nei tas. Naiva, nei tas, o Aiva, arba tu, arba aš, žodžiu. Toliau eina žodeliai dažni, even though, nors reiškia. Pavyzdžiui, even though it's raining, we are going out. Nors lyja, mes einame į lauką. Taip pat galima sinonimas yra even if. Even if it rains, we will still go out. Net jei lis, mes vis tiek eisime į lauką. Taigi, even though ir even if yra sinonimai. O beje, even, jeigu būtų vienas tik žodelis, tai reikštų net. Pavyzdžiui, even me could do this. Net aš tai galėčiau padaryti. Toliau eina žodeliai while, meanwhile, in the meantime. While I was cooking, she was cleaning. Kol aš gaminau, ji valė. Tas while reiškia kol, tuo tarpu. While I was cooking, kol aš gaminau maistą, ji valė. Toliau sekantis žodelis yra meanwhile, tuo tarpu. Pavyzdžiui, she was cooking, meanwhile he was watching TV. Ji gamino maistą, tuo tarpu jis žiūrėjo televizorių. Arba tas pats sinonimas in the meantime. I'll call you in 10 minutes, in the meantime, please wait. Paskambinsiu per 10 minučių, tuo tarpu palaukite. Tas in the meantime reiškia tuo tarpu. Kitas dažnas žodis yra ever. Pavyzdžiui, whatever, whenever, wherever, whoever.
Pavyzdžiui, have you ever been to France? Ar kada nors buvai Prancūzijoje? Tas ever pabrėžia, ar kada nors, kada nors, bent kada. Have you ever been to France? Ar kada nors buvai Prancūzijoje? Whatever. Pavyzdžiui, do whatever you want. Daryk, ką nori. Tas whatever reiškia bent ką. Do whatever you want. Daryk, ką nori. Tas whatever dažnai amerikiečiai, anglai sako, kas nors pasakoja ir sako whatever. Tai reiškia, kaip čia pasakius, whatever. Ką čia paisti, man žodžiu, taip reiškia, ką čia paisti, whatever, nesvarbu, va, geriau išversti nesvarbu, kalba, sako whatever, nesvarbu, dar tą gali reikšti, bet dažnai taip pat reiškia daryk, ką nori, pavyzdžiui, do whatever you want, daryk, ką nori, arba whatever I do, I succeed, kad ir ką aš darau, viskas man sekasi gerai. Toliau kitas žodelis whenever, tai kada nors reiškia. Pavyzdžiui, call me whenever you need help. Skambink bent kada, kai reikės pagalbos. Whenever, whatever, taip, jaučia tai sinonimiškumą tarp tų žodžių. Whatever reiškia, daryk, ką nori, do whatever you want. Whenever, skambink, kai tik reikės pagalbos. Wherever o wherever tai bent kur reiškia. Pavyzdžiui, I will follow wherever you go. Aš seksiu tave, kur tik tu eisi. O whoever, pavyzdžiui, whoever calls first gets the job. Kas pirmas paskambins, tas gaus darbą. Kas tik pirmas, bent kas pirmas paskambins, gaus darbą. Tas Eva bent kas, tas reiškia, žodžius, sunkiai paaiškinti, bet man atrodo supratot. Toliau eina prieveiksmiai, pavyzdžiui, slowly, quickly. Tai jeigu prie būdvardžio, pavyzdžiui, slow, lėtas, pridedame raidelės LI gale, tai tampa prieveiksmis. Pavyzdžiui, slow lėtas, o slowly lėtai. Pavyzdžiui, he speaks slowly, jis kalba lėtai. O jeigu sakytumėm he is slow, tai reikštų jis lėtas. Arba she runs quickly, ji bėga greitai. O jeigu būtų be lygalėto raidelių, she is quick, ji greita, o she runs quickly, ji bėga greitai. Matote, tas lygiai pakeičia žodžio reikšmę šiek tiek. Toliau eina so, pavyzdžiui, she is so kind, ji tokia gera. Pabrėžti, žodžiu, būdvardį vartojimas so, she is so kind, tokia gera. So much. I have so much work to do. Turiu tiek daug darbo. So much pabrėžia neskaičiuojamus daiktavardžius, žodžiu. Dar kartą pakartosiu, I have so much work to do. Turiu tiek daug darbo. Arba, pavyzdžiui, so many. I have so many friends. Turiu tiek daug draugų. Arba so few, tiek mažai, arba atvirkščiai. There are so few books on the shelf. Ant lentynos yra taip mažai knygų. So little, there is so little milk left. Liko taip mažai pieno. Such a beautiful day. Tokia graži diena. Dabar kiti dažni gramatiniai žodžiai yra fewer. Tai skaičiuotiniam daiktavardėm, pavyzdžiui, there are fewer people here today. Šiandien yra mažiau žmonių. Few mažai reiškia, o fewer mažiau. Arba less irgi mažiau reiškia. Pavyzdžiui, there is less milk in the fridge. Šaldytuve yra mažiau pieno. Bet kada vartoti fewer, o kada less, čia reikia praktikos. Čia taisykliam nepapasakosi, žinokit. Reikia praktikos, reikia skaityti, žiūrėti viską angliškai. Ir tuomet pajausite. Taip pat yra žodelis not as much, ne tiek daug. Pavyzdžiui, I don't have as much time today. Šiandien neturiu tiek daug laiko. Not as many. Su skaičiuotiniais daiktavardžiais. There are not as many cars as before. Nėra tiek daug automobilių, kiek anksčiau. Dar labai dažnai vartojamas žodelytis toksai as. Pavyzdžiui, she works as a teacher. Ji dirba kaip mokytoja. Tas as reiškia kaip. He works as a police officer. Jis dirba kaip policininkas. Taip pat yra like. He looks like his brother, pavyzdžiui. Jis atrodo kaip jo brolis. Tas like reiškia kaip.
Toliau kalbėsime apie žodelį used to. Jis dažnai vartojamas, kai norime apibūdinti kažkada, ką seniau darydavome. Pavyzdžiui, I used to smoke. Aš seniau rūkydavau cigaretės. Iš tikrųjų, aš seniau rūkydavau cigaretės. Dabar neberūkau. I used to live in a small town. Aš seniau gyvenau mažame mieste. Tai tas aš used to reiškia kažką dariau seniau, bet nebedarau dabar. Taip pat, pavyzdžiui, jeigu vartojame dar be prieš used to pridedam, pavyzdžiui, I am used to cold weather, tai tada jau reiškia aš pripratęs. I'm used to the cold weather, aš pripratęs prie šalto oro. Taigi used to gali reikšti, kai kažką seniau darydavau, bet nebedarau, arba tiesiog pripratęs prie ko nors. Reikia įsidėmėti tiesiog. Taip pat galima sakyti get used to. Pavyzdžiui, I'm getting used to waking up early. Aš pradedu priprasti keltis anksti. Toliau eina take. Take užtruks reikšti. Pavyzdžiui, the test will take 2 hours. Testas užtruks 2 valandas. Take taip pat reiškia imti, ką nors, pavyzdžiui. Take a bite, atsikask, pavyzdžiui. Imti, ką nors, take. Arba užtrukti. This test will take 2 hours. Testas užtruks 2 valandas. Toliau eina žodelis last. Irgi užtrukti, pavyzdžiui, the movie lasts for 2 hours. Filmas užtruks 2 valandas. Ir last taip pat reiškia paskutinis. Pavyzdžiui, in the competition he came last. Konkurse jis buvo paskutinis, last. Paskutinis irgi gali reikšti. To be like, to look like. To be like. She is like her mother. Ji yra kaip jos mama. Tai būti panašiam į ką nors vienu žodžiu. O to look like, atrodyti pagal išvaizdą panašiam ką nors. Pavyzdžiui, you look like a movie star, tu atrodai kaip kino žvaigždė. Toliau eina as if, as though. Pavyzdžiui, čia pavyzdžiais geriausia, she talks as if she knows everything. Ji kalba lyg žinotų viską. Tas as if yra lyg. She talks as if lyg žinotų, as if she knows everything, lyg žinotų viską. As though irgi reiškia lyg. Pavyzdžiui, he acts as though he is the boss. Jis elgiasi taip, lyg būtų bosas. Wish. Norėti reiškia I wish I had a bigger house. Norėčiau, kad turėčiau didesnį namą. Hope reiškia tikėtis. Pavyzdžiui, I hope it will be sunny tomorrow. Tikiuosi bus saulėta rytoj. Taigi apžvelgiam dar krūvą įdomių žodelių. Ačiū, kad klausė, dėkui, iki.